Labas rytas, draugai. Potvinis baigėsi. Tai, kas nori pamatyti potvinį, gali įsijungti vakarykštį vlogą. O šiaip tais, kai jau pasitraukiau palapinę, tai dar koks geras pusvalandukas palijo. Ir tada jau apstojo lyti ir tada vanduo pradėjo trauktis, nes aukščiausiai stadijoje vanduo buvo maždaug ties čia. Ir po truputį pradėjo trauktis ir dabar liko nedidelė balelė iš vakarykščio baseino. Buvo įdomu. Nu ir ką, šiandien kovo ketvirta, ne? Balandžio ketvirta, ne? Jo, balandžio ketvirta, biški mėnesius maišau, o iš Lietuvos išskridau sausio ketvirtą, vadinasi, lygiai esu, negaliu sakyt, kad keliauju dviračiu lygiai 3 mėnesiai, nes aš dar turėjau karantiną, paskui dar pas Vytautą biškį užtrukau, tai, bet galiu sakyt, kad lygiai 3 mėnesiai nebesu Lietuvoje, tai, jo, jubiliejus mažas. Tai labai noriu padėkoti jums, kurie prisideda, kurie žiūri mano turinį, kurie yra YouTube mano kanalo nariai, kurie yra mano Patreonai, kurie prasideda ir kitais, per kitas programėlės, kitus puslapius, kitus bankus. Tai labai ačiū, jūs tikrai palengvinat man šitą kelionę. Net ir būdamas čionais baloje, noriu jums visiems padėkoti, tikrai smagu. Kelionė, žinoma, jau tikrai yra antroje pusėje. Jau pirmoji pusė baigėsi kažkur Sumatros pabaigoje. Dabar artėja po truputį ir Javos pabaiga. Nu, ir laukia jau biškių gal egzotikos, gal biškių to turinio, kur žmonės labiau suinteresuoti pasidomėti. Tai Balio sala, Lamboko sala, labai turistinės salos. Jau čia globaliai visiems beveik žinomos. Nu ir Tengara su Komodo. Tai čia, manau, jau mažiau kam žinomos salos. Tai dar liko biški kilometrų, bet aišku, lyginant mastelį, tai čia jau ne kažkokie didžiausi kilometražai įvertinus tai, ką jau įveikiau. Nu, galim pasižiūrėti. O. Nu jo, ir kas galėjo nuspėti, kad čia bus tokia bala. Vištos laksto. Jo, tas patraukimas palapinės iš tiesų išgelbėjo mano. Nu, šiaip iš kitos pusės, jeigu būčiau palikęs, tai dar kokią valandą būčiau taip baloje paplaukęs, bet palapinė visiškai dugnas atlaikė, nieko nepraleido vandens beveik. Tai dar kokią valandą būčiau ten patilius kavęs, kaip lovos ant lovos vandens lovos pagulėjęs ir paskui po truputį būtų tas vanduo atsileidęs. Bet juk nežinai, kiek lis, ar pusvalandį, ar 5 valandas, tai išsigelbėjau. Na, o dabar keliauju į Jamblang urvą. Pasižiūrėsim, kaip tik seksis man nusileisti. Kaip ir vakar sakė, kad nereikia gidų, nėra būtina. Tai matysim, bet ten spūdinga vieta, tai labai noriu nusileisti tą urvą. Nu va, čia naistas parkingas urvo. Tai važiuojam pasižiūrėti, kas ir kaip. Kokie čia mokesčiai. Nu ką, žinau, čia naist niekas nieko. Tai bandau eiti, čia šalia tas urvas ir pasižiūrėsim, ar ten kažko reikia, ar dar reikės kažko grįžti pasimti. Pasiėmiau droną, GoPro, piniginę. Šiaip girdžiu žmonių, vienas būtikas kaip ir yra atvažiavęs, tai vienas turistų bus, kažkokia grupelė turbūt, o aš kaip atsiskyrėlis. Nu va, grupelė. Nice. Hi. Where are you from? Oh,
this is such a difficult question from everywhere. Where are we from? General. Austria, Poland, Italy, Japan. Japan. You? Lithuania. Lithuania. Yeah. Hello? I'm Poland. Nice. Vilnius? Kaunas. Kaunas, oh, yeah. Even better. Kaunas is beautiful. Yeah. I just came by bicycle here. And I'm thinking to take down, but I don't know, is this only possible by ropes or I can walk? No, you have to go 60 meters down. Yeah. You have to go up there, yeah. And arrange it, because they go only once. So if you want to join our group, go up, it costs 500. Yeah, yeah, I know that. Okay, and come here, they will give you the harness. Yeah, and yeah, the yeah. And you will go with us, if we assist you in the procession. Yeah, I saw the two guys upstairs. Yeah, then pay them and come here. This is very close, yeah? Yeah, okay, okay, so, thanks. Yo! Atrodo awesome. Tai žodžiu, bandysiu prisijungti prie šitos grupės, kainuos 500 tūkstančių rupijų, kas yra apie 30 eurų. Tai tikiuosi čia viską suderins ir priims mane. Nes iš tiesų laikas ribotas, dirba, nu, visas šitas turas vyksta tik tais iki 2 valandos. Jau paskui nėra jokių turų. Vien dėl dienos šviesos, nes tu nusileidi giliai, tai tenais ir taip prieblanda. Tai žodžiu, nėra čia kažkoks guminis laikas, tai noriu suspėti su jais įsijungti turą, tai čia bus awesome. Nu žodžiu, viską sudėvinom, aprengs mane, leisimės į urvą. What is the deep? 60 meter. 60 meter? Yes. And total cave length? Later, if I stay in the bottom, and next we working in the hall on the ground, 300 meter. Yeah. But what is the total length? Total length, maybe after 12 o'clock or 1.5 hour in the bottom. Yeah, yeah, but what is the distance? I mean, total length. Large. Yeah, yeah, yeah. The cave. How many meters? We go and come back 600. 600. Yeah. Whoa. Okay. Yeah, step down and hold this first. Yeah, and then one more. Ready? Ready. Sit down position. Okay. And let go your head. And hang your feet, hang down. Yeah. Cool. Are you ready? Yeah, I'm ready. Exa. Wow, experiences. Show it again. Leidžiamės į 60 metrų. Čia kaip Indiana Jonesas. Okay.
planetą, eina savo čia nais urvas, savo ekosistemą turi. Tik tai su botas nesaugiai jaučiuosi. Nu, aišku, čia vat išlynės prasidės, tai dėl to, sako, reikia geriau botų, kad savo batų netepliuot. Bet botai slidus reikalas yra. Nu va, nusileidom į žemynį urvą, eisim toliau į tamsą, tik kaip užsidėtam prožikėlę ant galvos. Einu savo, simozau viską, molynas geras. Wow. Labai panašu, kai keliavome Balkanuose, tokie va irgi urvai, ypatingai Bulgarijoje. Bulgarija turi daug urvų. Tokio panašaus mastelio. Sakė, eisim 300 metrų. Ok. O, viskas siaurėja. Bet jo gruntas, tai čia tie akmenys su moliu taip susiplakė, kad čia blemački pavojinga žygiuoti. Girdžiu kažkokį krioklį. Ką, keliaujam dabar pasidaryti nuo traukyčių, dabar čia mes visi lips ant to akmens po vieną turbūt ir darysis fotkes. Čia labai populiari vieta tam, nu atrodo čia, kaip dievo pirštas. Žiauri gerai atrodo, eina savo. Ir kas smagu, kad tokios va vietos nereikalauja kažkokio fizinio pajėgumo, dar kažką, tu gali būti vaikas 5-metis ir tu gali būti 80-metis. Tame čia nuleidžia ir paeiti 300 metrų, nu nėra kažkoks kosmosas, bet va, kokie vaizdai. In Lithuania. So only Lithuanian. Only Lithuanian, yeah, so my vlogs watching mostly 99% Lithuanians. Why don't you do it in English? Because my English is not so well. And I'm not feeling myself when I'm speaking in English, you know? You cannot make jokes like in English as same as in Lithuania. So... Russian? Huh? Russian. No. You don't speak. No. I'm 27. Yeah, that's what I want to say, you're too young. Yeah, I'm too young. Irgi va eina tunelis, tai aš to ir klausiau vyrukų, koks yra bendras tunelio urvo ilgis. Bet manau, jis nelabai suprato klausimus, tik galvoju, kiek mes eisim, bet nu, urvai šiaip dažniausiai tęsiasi kelis šimtus arba net kelis kilometrus arba net keliasdešimt kilometrų. Tai koks tas va tikrasis ilgis, nu gal kažkur paskaitysiu, nes
Nu, vyrukas turbūt nesuprato klausimo. Abejoju, kad šitas urvas yra tik tais 300 metrų. Nu, ne. Turint omeny, kad čionais po žeminė upė eina, tai bus jinai ilga ir tęsis dar daug, manau, net kilometrų. I mean, here or on the top? Only here. No, I will just film a little bit. Yeah. Nu ką, viskas paliekam, tai iš tiesų sakė, negalima liesti ir lipti ant šito akmens. Čia nais kažkoksai toks įdomus darinys. Tai toks jau gaunas kaip natūralus gamtos paveldas ir iš tiesų tos visos nuotraukos, kurios yra, kad žmonės užlipę, tai šiaip yra neleistinos. Tai. Can come up. Yeah. So it's all the time growing? Yeah, same growth. All the time growing. Nice. And how fast? One year only 0.01 millimeter. Wow. 0.001 milimetro per metus paauga šitas akmuo. Tai čia labai labai rimtas reikalas, iš tiesų net prisilietus ir truputį jau jį aptrupinus. Tai jau turbūt kelis metus nubraukiai nuo jo. Tai kai prieš tai sakiau, kad čionais eina žmonės fotkintis, tai eina, bet tai yra nelegalu, nes nu labai nieko į gamtą. Tai prasme, nėra čionais paprastas akmuo. Dieviškas akmuo. Žiauri gerai atrodo. Nu ką, pabiškį grįžinėjom atgal. Moliuota. Viskas. Nu, turiu pasakyti, čia mano geriausi 30 eurų išleisti šitam turui. Kosmosas. Bet turbūt visą tą grožį ir tokį įspūdį sudaro tai, kad tu turi nusileisti į urvą. Ne įeiti, o nusileisti virve. Tas duoda tokį efektą, lyg tu kažkokią labai slaptą vietą eini. Nu, iš tiesų tai yra salikinai slapta, nes lengvai neprieisi. Bet iš kitos pusės, pavyzdžiui, Bulgarija turbūt turi dar įspūdingesnių urvų, į kuriuos paprasčiausiai įeini. Mes tenais buvome, tai irgi yra vlogai iš Balkanų kelionės, iš Hugo Brothers. Irgi masteliai žiaurus, taip pat su savo upėm, augmenyje ir panašiai. Tik aišku, tenais tu įeini jį, o nenusileidi. Tai va, gal čia toks jau skirtumas, kuom gal va šitas urvas toksai excitement. Bet šitoj visoje teritorijoje, centrinėje Javoje, yra daug urvų. Tai šneikiau su gidu, jo čianais toksai gruntas, kur tinkama susidaryti urbam. Jau kapsin manęs lietus, vanduo. Tai sako, čia ne vienas toksai yra, į kurį turi leistis. Hi, hello, it's lovely. Are you my muddy partner or you're going with David? All of you together! Alexito, have a nice. Who's next? A nice trip. Who's next? I'm with you, Petrus, because you not chose father. Thing, just slowly. Okay. Bye bye. Awesome. Taip kietai, dėlia kaip. Viskas, turas baigtas, buvo žiauri fainai. Op! Op! Ok, vėl steno. Ok. Comfortable. Ok, ja, stop. Oh. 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 O
Na kas? Nu va, hebrytė. Tempė. Liam, atrodo žiauriai biškiai, kai tiek žmonių įdarbinta. Nu viskas, turas baigtas, tai susipažinau va čia su lenkais, italai dar buvo, tai smagiai pabendravom ir jie apsistojo Ubude. O tai sakau, galėsiu jūs aplankyti, tai sako, aišku, atvaryk, tai apsikeitėm WhatsApp'ais. Sakau, aš kokių 10 dienų maždaug turėčiau būti Balyje. Ir va, čia dar nuotraukytė. Sorry? Yeah. This is your number? WhatsApp? Yeah, WhatsApp. I don't remember me. Moment. Nu ir va, dar nuotraukytė čia. Tas padarė tokias. Vieną tokią. Kitą tokią, tai... 3 eurai, tai tokią duoda ir dar atsiunčia digital į WhatsApp ar Gmailą. Nu, okei, sakau, davai. Tai įsidėsiu į kompiuterio dėklą, tai neturėčiau sulamdyti. Nu ir viskas. Šiaip žiauri, fainai. Jo, dabar jau 12. Turas pas iš savęs tai nėra ilgas, nu, va, tas nusileidimas, praėjimas iki to akmens, iki to dievo akies. Tenais pabūni, pasifilmuoji, pasifotografuoji ir grįžti, tai... Tenais galnas čia bendroje kokį pusantros iki 2 valandų visas tas prasijimas, tai netrunka ilgai. O taip, tai žiūrint, va, jeigu būčiau pirkęs konkrečiai tiesiai iš agentūros, aišku, ten su visais pick-up, kad tave nuo namų paima ir parveža, tai vienam žmogui milijonas. Okay? Okay. Thank you. Milijoną kainuoja, tai realiai 2x daugiau. Aišku, yra dar tokių turų, kad vačinais į šitą urvą, paskui važiuoja kažkokį paplūdimį, žodžiu, visos dienos programos tenais yra. Na, bet aš, kadangi dviračių keliauju, tai tiesiog šitą tašką užsižymėjęs, tai man čia kažkur toliau lakstyti nelabai paranku, ypatingai, kai dviratis stovi vienas numestas, bet tenais saugu. Tai va, galim dabar judėti toliau į salos šiaurę. Tai dabar Balyje turiu ir galiu aplankyti keturias vietas, keturias šeimynas. Tai va dabar va šitą Lidiją su šeimyną, kur susipažinom per urvą. Tada mano pirmoji namų šeimininkė, pas kurią apsistojau 2018, bet aš pas ją apsistojau tik 4 dienom. Ir tada likusiam visam laikui 2 mėnesiam apsistojau pas kitą namų šeimininkę, tai va žodžiu, jas abi galiu aplankyti, nu reikėtų aplankyti, kažkaip nemandagu būtų. Ir Norvidas, kuris irgi taip pat gyvena Ubude, tai jisai man pat gelbėjo su vizos klausimais, tai va, keturi skirtingi žmonės Ubude. Beveik visi jau būdė, nu, išskyrus pirmoji šeimininkė, jinai į Kutoj, tai ten irgi šalia. Nu, panašu, kad Balyje bus neliūdna. Žinoma, dabar aš neprivalau visų aplankyti pirmuoju atvažiavimu, aš juk paskui važiuosiu iki Komodo salos, o paskui grįžinėsiu vėl pro Balį, tai galiu susitikimus išdalinti į 2 kartus. Bet smagu tikrai, kai turi draugų visai kitam pasaulio krašte, tai taip fainai aplankyt, pasibūt. The Mother of God. Nu ką, dar vieni Indonezijos debesėliai. Link šiaurės judant atsirado. Bet dar man į pakaušį šviečia saulė, tai žiūrėsim, čia kampu praeisim, ne kampu, ar tiesiai mirti. Į Surakartos miestą judu, tai ten gal rasiu maką pavalgyti ir pasislėp nuo lietaus. Buvo biškis sukilimų dabar jau, viskas lygus keliukas. Pasižiūrėsim, kaip paskui seksis tas visas kelias, eis iki Balio, ar toksai apylygis, ar dar bus kažkokių kalnelių, ko pipsini. Ne, čia sausam nepavyks ištrūkti, hebra. Eik, sa.
Be šans, jau dabar krapnoja. Tuoj reikės mestis ploščių. Šitas liuksą rodė. Jo, gerai, ruošiuos lietui. Gal įsitrauksiu GoPro, jeigu spėsiu. Va taip va ir pusvalandį lyja. Nei stipriai, nei silpnai. Tik monotoniškai. Keistoka. Keistoka. Nu bet ką. Dar 10. Lygiai 10 kilo iki mako. Biškį apdžiūsim, pavalgysim ir jau bus po 5. Lyg tiksliau bus turbūt koks pusė 6 po pavalgymo. Tai reikės ieškoti kažkur kur bazuotis. Bet neblogai, būsiu jau iššokęs vėl į savo šiaurinį taką. Lietus aprimo. Į miestą atvažiavau. Good. Po 5-4. Truputį užsisakiau, bet čia ne viskas dabar suvalgyt. Porą burgerių pasiėmiau į sinešimui, tarpas nepasimsiu į tašę vakarienį. Nu ir va, maršrutėlis tai va šiandien gavosi. Čia miegojau, ne, miegojau čia ir visai šalia buvo tas urvas. Ir jisai buvo toks gan labai piečiausias taškas lyginai ir dabar pakilau viršų. Tai čia pavalgysiu su rakartoje ir šausiu. Šitas biškį kelias klaidingas vėl, nes čia yra autostrada. Tai aš lygi greičiai jam važiuosiu 15 keliu. Jo, tai tada jau va judėsim šiauriau. Salos nėra visiškai šiauriau, bet o paskui atgal va tuo žemesniu keliu. Tai čia labai arti prasikirstas keliukas grįžinėjant man. Nu tai nežinau, kiek čia dar iki balio. Žiūrėsim, kiek čia tų sukilimų, bet va matosi va ugnikalniai 1, 2, 3. Tai čia naiskalniukai, o čia tai turėtų būti pakankamai lygų. Bent taip įsivaizduoju. Tai žodžiu, beveik iššokau į kelią. Greitokai sutemo. Kai sėdi makė ir skaitai visokias naujienas. Nu bet nieko. Biškį bus night ride šiandien. Nusižiūrėjau nakvynę, panašu, kad už kokią 13 km. Nu tokia sau prie upės, nežinau, pavyks, nepavyks. Nešalta, tai galiu ir vakare pavažiuoti, tik tas eismas toksai. Tai todėl 13 km, nes dabar turi iš miesto išvažiuoti. Aišku, miestas nėra per didžiausias, tai turėčiau pakankamai greit išidėti. Gerai, pilnas skrandis. Galim važiuoti. Jo, tai sveiki atvykę į mano apartamentus. Ne, viduje nemiegosiu tikrai. Va čia nusimėsiu po stogeliu palapinę. Šiaip tai važiuoju dviračiu. Ir žiūriu, taip greitai mestelį, o akį kairę. Žiūriu, kažkas apleisto be šviesos. Čia važiavau.
Galvoju, o visai faina vieta, ta prasme, ir apleista, aišku, čia šalia kelio, bet zin, bet ta prasme, žolytė viską, daug šiaip žolės, bet pasižiūrėjau šitą žolės spygliuotą, tai iš karto mano dugnui chana, o čia daug tokių jaunų diglių, jauno žolės žiauriai kieta, tai irgi labai rizikinga, kad sudurstys man dugną palapinės. Paskui pasižiūrėjau, galiu čia nais ant plytelių nusimesti ir bus po stogu. Išdžius mainai nuo praeitos nakties ir bus ok. Vidus tai toksai biškiai krypi, ne pats jaukiausias, nu bet todėl ir apleistas, visi apleisti vienodi. Jo, tai nevažiavau iki savo galutinio taško, nes ten irgi buvo klaustukas, ar aš ten kažką rasiu. Kadangi čia radau, tai nesivarginu, turiu 81 km. Ir ok. Galvau kažką gal šiaip numesiu, ta prasme, ten krepšius išsiventiliuoti, išsidžiavinti nei palapinę, o gal čia tiesiog ant grindų, ar čia ant stalo durų. Bet blembački pro lubas pradėjo bėgioti žiūrkės, patsai tokie. Ten pradėjo šokinėti. Čia tur. Bet tokie, nu jau, neblogi patsai. Ai, galvoju, gal aš viską vis tiek raunos į palapinę, nes paskui nesinorėtų ryte rasti kažko sugriaušto. Tai tiek to. Jo, ne pats maloniausias padaras, nu bet ką, jiems čia veistis patogu. Temperatūra gera, maisto irgi nestinga, manau. Tai tik tais daugintis ir daugintis. Ką, teks valgyti hamburgerį su šokoladiniu pienu. Nu, turiu vandens ir šokoladinio pieno, tai šitą reikia pirmą gerti. Tai dar paskaičiau apie Jomblang tą urmą, kur šiandien ryte lindom. Tai šiaip iš tiesų informacijos nėra labai daug, bet jo, kaip ir rašoma, skylės tas diametras, į kurį, pro kurį mes nusileidom 40 metrų. Gylis šiam 7 metrų, tai tą pat ir sakė gidas. Nu ir tas urvas tęsis iki to akmens, kuris apsišviečia. Tai saulė tenais galima pamatyti tik tais tarp 11 ir 12 valandos dienos, todėl tokiu metu ir vyksta tas turas, nes paskui saulė jau keičia kampą ir ta vieta, tas toksai dievo pirštas nebevisi mato. Tai čia labiausiai fotografuojama fotografų vieta. Tas dalykas paskui buvo kažkaip įdomiai. Nežinau, skaičiau tokį straipsnį, kad taip rašo. Iš turimų visų komentarų pastebėjome, ar supratome, kad diržai, kuriuos uždedant tavęs, yra labai nusidėvėję. Todėl rekomenduojama atsinešti savo diržus. Nežinau, man tai ten atrodė viskas normaliai. Štai kas būna, kai sprendė apie vietą iš komentaro, o ne pats aplankydamas. Tai ta visa kompanija, kurią aš sutikau ten įdomiai. Ta moteris Lenkė, jos vyras Austras. Paskui kita porelė, vyras iš Italijos, žmona iš Japonijos. Ir jie visi gyvena, nu, realiai kaip kaimynai gyveno Ubude su savo vaikais. Visa hebra. Tai žiauri, taip įdomas toks kontrastas, bet ir fainai buvo, tai va, sakėm, sakau, nu, man iki Ubudo turbūt, kas yra Balija, kas nežino, tai koksai, sakau, nu, 7-10 dienų maksimaliai, tai sakau, užsuksiu, galėsiu prasukti pro šalį, jo, sako, gerai, tai fainai, tai taip pašnekėjom šiandien, pabendravom tiek urve, tiek paskui, nes po urvo buvo pietus, kas įėjo į kainą tą 30 eurų, tai va visi pasidėjom, pasišnekučiavom. Ir tas vyras Austras sako, nu buvo kažkokių nutikimų, nemalonių vagysčių ar dar kažkas. Nu sakau, va kopiau į Merapį, kur negalima kopti. Paskui sakau, sulaikė mane čianais parko darbuotojai su policija.
Ai, tai sako, čia tai nuotykis. Tai iš karto matos toksai va požiūris žmonių visai kitoks, visiškai. Tai kažkaip šiandien atrodo biškai toksai be jėgų, nors, ką žinau, eilinė dienelė. Tai jau čia dabar persikelsiu medžiagą į kompą, bet sumontuosiu rytoj ryte. Tai dabar yra toj 10. Jo, tai smiksiu iki kokių 6:30 ryto ir tada susimontuosiu. Jo, pabaigiu valgyt ir miegot. Ačiū, kad buvot, ačiū, kad žiūrit. Čiau.